Fariziejai ir rašto aiškintojai murmėjo, pasipiktinę, kad Jėzus bendrauja su muitininkais ir nusidėjėliais. Į jų murmančią veidmainystę Jėzus atsako palyginimu, kuriame daug kartų girdime raginimą džiaugtis. Šios dienos liturgijoje skaitoma Luko Evangelijos ištrauka, popiežius Pranciškus komentavo, aukodamas mišes Šventosios Mortos namų koplyčioje. Voi, come se lui dicesse, voi vi scandalizzate di questo, ma mio padre gioisse. Jūs, sako jis, jūs piktinatės, o mano tėvas džiaugiasi. Štai čia ir glūdi svarbiausia žinia – Dievo džiaugsmas. Jis yra Dievas, kuris nemėgsta pralaimėti. Ir dėl to, kad ne vieno neprarastų, jis išeina iš savęs, eina ieškoti. Dievas ieško. Jis ieško visų, kurie nuo jo nutolę. Jis kaip ganytojas eina ieškoti pasiklydusios avies. Dievas nenori, kad nusidėjėliai pražūtų. Jis nori, kad jie gyventų. Jis džiaugiasi kiekvienu išgelbėtų nusidėjėliu. Kaip klydo tie žmonės, kurie murmėjo prieš Jėzų. Dievas jiems buvo svetimas, jie jo nepažinojo. Jie manė, kad geras tikintysis, kad geras žmogus yra tas, kuris sugeba gražiai, mandagiai elgtis. Jie manė, kad pakanka ir apsimesti geru žmogumi. Tai murmančių jų veidmainystė. Iš tiesųgi, tėvo džiaugsmas, Dievo džiaugsmas yra meilės džiaugsmas. Jis mus myli. Bet ašgi esu nusidėjėlis, aš padariau tą ir aną. O aš tave vis tiek myliu. Einu tavęs ieškoti ir parsivesti į namus. Toks yra mūsų tėvas. Pamąstykime apie tai. Andare sempre bene, anche educati. E tante volte fare finta di essere educati. Questa è la ipocrisia della mormorazione. Invece la gioia del Padre Dio è quella dell'amore. Ci ama. Ma io sono un peccatore, ho fatto questo, ma io ti amo lo stesso e vado a cercarti e ti porto a casa. E questo è il nostro Padre. Pensiamo.